Velykų laikotarpis bažnyčios liturgijoje jau pasibaigęs ir labai keistas to laikotarpio finalas yra. Mes Velykas švenčiam su didžiu džiaugsmu, su didžiu atradimo džiaugsmu, o viskas linksta į atsisveikinimą su Jėzu, į jo iškeliavimą. Ir kitas sekmadienis šeštinis Jėzus pakils, išnyks debesyse tarsi pasitraukdamas iš mūsų apčiuopiamos fizinės tikrovės ir mus rengia tam atsisveikinimui. Bažnyčia perduodama ir praeitą sekmadienį, šį sekmadienį jo, galima sakyti, atsisveikinimo kalbą paskutinės vakarienės metu jo testamentinių žodžių savo mokiniams. Ir tas skyrius jo nuo Evangelijos labai painus yra, nors gražų žodžiai, gražios frazės. Aš esu kelias tiesa ir gyvenimas ir nepaliksiu jūsų našlaičiais ir mylės, kas mane myli, tą mylės mano tėvas, aš jį mylėsiu. Atrodo, kiekvieną sakinį gali jungti ir klausytis ir mėgautis juo ir gyventi. Ir iš tikrųjų ta pagrindinė mintis žmogus ten yra labai sunku, ką Jėzus vis dėlto iškeliaudamas, kalbėdamas apie savo pasitraukimą, ką jis norėjo perduoti bendruomenei, kokia pagrindinė tiesa. Ir žinot, man pradėjo atsitiktinumas rasti kol kas šitam sekmadienį, jau praeitam sekmadienį tą raktą į jo Jėzaus atsisveikinimo žodžius. Savaitę praleidau Juodkrantėje, kad mane įkūdo sanatorijoje, turbūt taip ir remontuot. Ir reikėjo praeitą sekmadienį laikyti mišias, vaikščiojau palei Marių krantinę, ten labai gražu ir skulptūrų toks parkelis padarytas ir mažutė skulptūrėlė su širdim. Dvi yra, bet ta, kuri man padėjo, tai maža širdis ten tokios kolonos ir parašyta, laikykis mažoji širdyje, dar kartą laikykis. Ir čia raktas yra Jėzaus atsisveikinimo žodžius. Laikykis mažoji širdyje. Sakome mokiniam, kurie išgyvena visą tą mokytojo pasitraukimų saugo vienatvę būsimoje galimą išvaidystę. Tai įdomi labai tos kultūros istorija, ten jūs gal žinot, kas metų vykdavo, dabar nežinau, ar vyksta dailininkų tokie stovyklos plenerai, Juodkrantėje Nidoje. Ir jie sukūrė suomių skulptorius atvažiavęs ten keliom savaitėm ar mėnesiui ir beviltiškai įsimylėjęs vieną studentę padavėją. Ir sako, ta studentė turbūt niekada nesužinojo apie jo tos jausmus, bet jis išvažiavo iš Juodkrantės visas verkdamas, tiesiog sako, aukštas, ilgas, vyras, kūgas. Ir sakė, verkė paskutinį vakarą kruvinom ašarom iš tos savo meilės. Ir paliko tą įamžinimui, tam savo atradimo įamžinimui, tą skulptūrą, laikykis mažoji širdyje. Pats išgyvendamas tą mažosios širdies likimą. Ką reiškia šiame pasaulyje gyventi su mažąja širdimi, kuri negali apsisaugoti nuo nieko, kuri pažeidžiama, kuri kenčianti, kuri atvira visą tam. Ir Jėzus iš tikrųjų tą patį savo. Ten keli puslapiai Evangelijos tų gražių žodžių, kartais pilnių sąvokų, o mintis ta pati laikykitės. Laikykitės mažosios širdis, kai manęs nebus. Laikykitės, kai mane šiame pasaulyje nepajausite, kai pasaulis gyvens kitokiomis nuostatomis ir vertybėmis, kai jūs spaus, kai jūsų viltis bus bandoma, kai jūs bus kėsinamas į jūsų meilės pastangas, jūsų tikėjimo drąsą bus kėsinamas. Laikykitės. Ir keista, kad kalba jis, ne koks galiūnas, ne didvyris, ne prometėjas, apsiginklavęs jėga, bet einantis į mirtį. Pats būdamas mažosios širdies žmogumi, pats būdamas to pasitikėjimo, tos neįmanomo pasitikėjimo žmogumi. Ir jis žada tą nematomą, sakyčiau, dykų, slaptingą savo buvimą mokinių bendruomenėje, per šventąją dvasę. Būsiu su jumis ne taip, kad pasaulis mane matytų, ne kaip grėsmingai jėga, ne kaip įsakymas, įstatymas, taisyklė kažkokia, bet kaip tas, kuris
kurį atpažįsta jūsų širdis, kaip tas, kurį jaučia, kurį mato, kurį pamilsta mažoji širdis. Nes kartais įsigastame to žodžio šventoji dvasia, aš pas prisimenu seminarijoje, kai visi apsilankęs charizmatikų renginiuos ir girdėdamas jų žodžius apie tą dvasios krikštą, apie kažkokią ypatingą dovaną, ir nieko nejaustamas savyje, matydamas, kaip jie ten linksminasi, ploja rankom šaukia dalių ir kalba kalbomis, galvoju, kažkas svetimo tą dvasę yra, kažkas tokio nenatūralaus, nežmogiško, saujeliai galbūt išimtų ir taip prieinamo. Bet pasiklausykime, Jėzus šventai dvasiai duoda pačius švelniausius ir gražiausius žodžius parakletos. Mes verčiame globėjas, bet tai daugiau negu globėjas. Parakletos tai guodėjas, parakletos užtarėjas, advokatas, bičiulis šiame pasaulyje. Šitai yra palydimo šventosios dvasios dovana. Ne tas, kas iš aukštybių mums grasina ir žada galbūt savo pagalbą, jeigu mes atliksime tam tikras apeigas, laikysimės tam tikrų teisybių, bet tas, kas nusileidžia į žmogų širdį, į kiekvieno prašančio širdį, į kiekvieną atvirą širdį, į kiekvieną, kuris stokoja tos paguodos, tos globos ir užtarimo. Ir man šiandien labai prasmingai susijungia ir motinos diena, motinystės pašaukimas su tuo, ką Evangelija kalba apie šventąją dvasę, guodėją, globėją, užtarėją mūsų advokatą. Juk motina šiame pasaulyje tokia pat, guodžianti ir stiprinanti, užtarinti. Netgi tada, kada vaikai to neverti, netgi tada, kada vaikas galbūt nueina klystkeliais, kada jis yra nusidėjęs, kada jis neklauso mamos ir tėvo, kada jis gyvena savo tiesą, savo gyvenime, savo atradimais ir savo klaidomis, motina guodėja ir užtarėja, motina jo pusė. Šventoji dvasia, kurią Jėzus iškeliaudamas pažadė mum, kuriems gresia našlaitystė šiame pasaulyje, tokia yra be išlygų, užtarinti žmogų, be išlygų stojant į jo pusę. Mums ko nors daugiau norėtųsi labai dažnai, mums net atrodo nešvelnumo, nepaguodos, neglobos, mums norisi, kad bažnyčia būtų galinga, įtakinga, turėtų autoritetą, turėtų jėgą, mokėtų save atskleisti pasaulyje, įrodyti savo tiesas. O Evangelija visai kitokį pašaukimą jį brėžė. Būsite apdovanoti tąją guodimo, globos, užtarimo jėgą, ne kuo daugiau. Ir vienintelis dalykas, ko iš mūsų laukia, kad atsakytume į visiems, kurie klausia apie mumyse gyvenančią viltį, būti vilties liudytojais, Petro laiškas sako, švelniai ir atsargiai liudyti viltį pasaulyje. Čia nereikia jokių pamokymų, jokių moralizavimų, juk kaip apsiverčiame mes, kai pamatome šiandien mūsų visuomenį vilties žmonių, kuris nereikalauja, neprašo savo teisų, nesiskundžia, nekaltina, bet skelbia viltį, tiesiog gyvena, priimdamas tai, kas ateina iš viešpaties rankų, liudydamas, teikdamas tą šviesią gyvenimo pusę. Toks motinos pašaukimas, plačiaja prasme motinos pašaukimas, moteriškumo pašaukimas bažnyčioje būti švelne, gydančia, globojančia, užtariančia bendruomenė. Dėkokime dar kartą už tai, kad esame tokios bendruomenės žmonės. Ne ideologinė prasme, ne institucinė prasme, bet tos visą ką atviros, visą ką priimančios dvasios prasme. Dvasia, kuri atsivėjusi priima samariečius, svetimuosius, nevertuosius, kurie visiems padaro vietos Kristaus mokinių bendruomenėje. Tos dvasios nereikia pinigų, tos dvasios nereikia gintis, tos dvasios nereikia pavydėti išrinktiesiems į mumyse į per mus. Jei mylime Jėzų Kristų, jeigu savo gyvenimu šaukėmės jo, be jo šis pasaulis nešlaitystė. Negąsdinant ir negrasinant, nešlaitystė, nes mūsų mažosios širdys šaukėsi to, kuris būtų didesnis už mirtį, už nuodėmę, už atsiskyrimą, už vienatvę, už visas pasaulio neteisybės ir smurtą ir prievartą.
šiandien toks Jėzaus linkėjimas, Jėzaus žodis pagrindinis mums. Nepasipuošėme pasaulyje, tau daug kas prasina, bet su mumis, su tavimi mažoji širdie, dvasia guodėja, dvasia globėja, dvasia užtarėja. Išpažinkime savo tikėjimą.